Gerą vakarą, krepšinio aistruoliai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, esame Uostamiestyje Švyturio arenoje ir netrukus pradėsime tiesioginę po praėjusią sezoną. Būtent Klaidas Metrikis iki galo atidaro Neptūno komakoje. Iš tolimo nuotolio Matulis atsidaro ir pirmieji Juventus. Neptūnas, Gailius, Janavičius, kiaurai greitajame polime. Klaipėdiečiai renka taškus. Kamuolį Janavičius pabėgs jo gėlą. Prieš Gecevičių, be problemų, išvin. Čia jau tikimybių teorija, Lekūnas. Besileidžianti kamuolį dabar palietė. Gerai, kaip gerai juda kamuolys. Edgaras Želionis pataiko iš dešinio krašto. Turėjo pranašumą. Mineikis iki galo, Benas Griciūnas. Rokas Gustys Neitus ateina į pagalbą. Šulskis iš eilutės, Jube greitajame polime. Krepšininkas, kuriam 22. Turi puikią perspektyvą, o čia Ignas Vaitkus. Visiškai laimė. Ezekas Bantonas grįžo ir Milerio dėjimas iš viršaus. Patikėjo jo klaidinamų judesių Vytautas Šulskis ir buvo galima atkreipti. Išmežuoja rezultatyviausių žaidėjų sąrašo viršuje. Ignas Vaitkus po dar vieno gerbės. Martynas dabar turintis kamuolį. Iš toli mažiai ką pataiko. Motyvacija padėti savo komandai. Lekūnas prisižaidė su kamuoliu. Deividas Gailius iš varžovų rankų. Ir Lekūnas iš eilutės besileidžiantį kamuolį numuša. Edgaras Želionis vėl. Pataiko Martynas Gecevičius. Ir Gailius. Puikus Deivido perdavimas. Saldainis Edgaras bus iš ritmo. Vaitkus, Rokas Gustys ir Gailiaus kepštelėjimas varžovai. Ta pasiseka klaipėdiečiams, matas jo gėlą, kontratakoje iš viršaus. Edgaras Želionis. Benas Griciūnas. Dabar jau bevarija. Milleris iš viršaus. Viskas šalinamas iš aikštės Martynas Mažeika, nes toks momentas jau buvo. Pirmoje rungtynių dalyje per 8 minutės nepasižymėjo. Dovydas Romančenko savo šanso nesulaukė. Sveikinimai Utenos Uniclub Kazino Juventus komandai ir jos ir galim su dar viena iškovota pergalė. Ekipa turnyro lentelėje pavijo antroje pozicijoje buvusi Vilniaus rytą.